Ir pabaigai dar vienas klausimas tau, nes prašo, aš nematau žmogaus vardo, Facebook'e prašo pakartoti receptą pusryčiams blynų. Prašome išduoti jį, nes Instagram'e aš mačiau, tu buvai pasidalinus to receptu, man atrodo. Jo, buvau dalinusis, tai receptas iš tikrųjų labai paprastas, avižos. Nežinau, šiaip galima pritaikyti pagal savo poreikius, bet šiaip aš naudoju 65 gramus. Uh-huh. Tai 60-70 kažkur. Vyrams gal daugiau šiek tiek reikėtų negu merginoms. Kiaušinis pilnas, kiaušinių baltymai 4-5. Ir galima naudoti vairiausius pagardus. Tai cinamonas, kokoso drožlės, aguonos. Čia jau ką norit. Uh-huh. Jo, galima bananą įmesti, labai skanu. Uh-huh. Ir viską sublendinam ir kepam. Viskas. Ir čempioniškas blynas ir čempioniškas kūnas. Ir gerai, ir laikomės tradicijos, visą šią savaitę savo svečių ir klausinėsim tų trijų patarimų, kuriuos jūs patys pradėdami sportuoti būtumėt norėję išgirsti. Tai pasakykit tuos tris mieloji patarimus pradedantiems sportuoti, kuriuos jau paruošė įtraukti iš kišenės dabar. Tai mano patarimai iš tikrųjų bus labai paprasti. Užsitraukit užrašinę ir rašomės. Pirmas patarimas. Atsisakome cukraus ir kalorijų turinčių gėrimų. Tai labai greitai surenkamos kalorijos, jos nėra nei naudingos, nei suteikia mums sotumo ir mes esame linkę į persivalgymą ir kalorijų perteklių. Antras patarimas, kreipiamės į kompetentingą žmogų. Tai nesiimam iniciatyvos ir neinam patys sportuoti, nes save traumuosim ir tą patį rezultatą pasieksim per 2-3 net ilgesnį laiką, negu tą padarytumėm su asmeniniu treneriu. Ir trečias mano patarimas, pradedam gaminti maistą namie. Jeigu išeinam iš namų apsiginklavę dėžutėm ir savo maistu, tai jokių pagundų nekils, kaip sakant. Saulių vyrėlėna jau rytoj su dėžutėm į darbą. Čia yra sunkiausia sporto dalis. Aš su dėžutė ateinu visada. Dėžutę galiu atsinešti. Bet ar bus kas nors joje? Jo. Ačiū tau, Neda, kad atkeliavai. Įrašą, video ir audio įrašą galėsite išgirsti Power Eat Radio puslapyje. Jau po pietų tikrai turėtų viskas būti. Neda Silkinytė, ją galite ir sekti Facebook'e būtent tokiu vardu. 18 titulų per 2018 metus. Ir tie titulai dar ir ateityje naujai. Tu dabar jaunimo čempionė, kada būsi jau moterų... Tai šiais metais jau ir moterų varžybas. Aš jau važinėjau ir tarkim tas pasaulio čempionatas jau ir trečia vieta pasaulyje tarp moterų. Tai kaip ir žengiau jau žingsnį į moterų, bet dar jaunime 2 metai, tai dar jaunime, manau, turėsiu ką parodyti. Okay. Tai gerų tau treniruočių, gerų varžybų, ačiū, kad atkeliavai, ačiū jums, kad klausote, sportuojam kartu su Power Hit Radio, visą šią savaitę turėsime trenerius, sportininkus, kurie pasidalins patarimais su jumis, jeigu turėsite klausimų, visada jūs galite ir parašyti, kaip jau ir minėjau, iš Power Hit Radio puslapio powerhitradio.lt, ten ir įrašus surasite.